Ir, a, mes puikiai žinome, kad kaip prasideda karas, mes visiškai neištyrėme, kaip elgėsi menininkas, kai jau prasidėjo karas ir kas vyks per pas jį. Nes a, mes turime tokią, mes turime tą požiūrį arba tą nostalgijos požiūrį ir kur mes ieškome tų formų, tai yra 20-o amžiaus kare. Bet mes visiškai nežinome, 21-м в, в режимі реального часу відбуваються виставки, нова музика, опери, велика кількість подій, які, на жаль, не підтримані з державного фінансування, тому що бюджет є порожні. А запару країна. Vyksta tiesiog milžiniškas kultūrinis papilimas, tai yra kuri, daug yra naujų kūrinių, kūriama labai daug naujos muzikos, šokiai, operos. Ir tos visos iniciatyvos, kurios yra, jų yra labai daug, bet dėja jos nėra palaikio, palaikomos valstybės mastu, nes kultūros biudžetas yra tuščias. Nepaisant to, už tos aštuonius mėnesius mes pasidarėme daug kart stipresni. Vyčių laikų pritrūkų, ją ką prairvėjais, ją ką tik kultūrinam, ją tik įnamentarinam, ją tik įnament političinam, ją tik įnament išliuktumo lygmenį. Ir mes pajutome tokį didelį palaikymą, kuris yra ir, ir jaučiamas, ir kultūriniam plote taip pat ir kaip militarinis, taip pat ir politinis, taip pat ir bendrai žmonių palaikimas.